Nava, antrą dieną iš eilės Indonezijai atvykau prie Merapi kalno. Tik sako Merapi ugnikalnio, pačio aktyviausio ugnikalnio Indonezijoje. Ir dabar skirtingai nuo vakar, oras jau yra 5 kart geresnis. Matosi jau pats vat ugnikalnis, jo 2 galvos, kaip jisai čia išsiveržė ir skilo prieš 5 metus, 2010 metų lapkritį. Ir va dabar reikės imti, šiaip jau debesis ateina, nesakau, jau yra dabar, kiek čia, kažkur apie 12 valanda, dar nepilnai. O nuo vidurdienio pradeda Indonezijoje lyt kaip taisyklė. Todėl jau matosi ateina kamoliniai debesis ir paskutiniai saulės likučiai. Paskutinės akimirkos, kur galima pasigrožėti saulę ir apšviestų Merapi kalnu. Todėl daug laiko filmuoti neturiu. Reikia imti turą ir kuo greičiau varyti su džipais į šitą kalną. Va. O čia vietinės mergikės. Kokios seksulkos. O, jas. Ypač tą tolimesnį. Jis užpakalis už mano didesnis.